Sveiki susitikimuose. Šiandienos mūsų herojus dažnai vadinamas pačiais įvairiausiais epitetais. Kažkam jis neabejotinas autoritetas. Dar kitiems galbūt pankuojantis Lietuvos skandinavas. Kaip ten bebūtų, tai rizikuojanti, išskirtinė ir charizmatiška asmenybė. Restorano pirmas dublis įkūrėjas Deividas Praspaliauskas vienas iš tų lietuvių, kurie jaunimui aukštai iškelia kartelę. Vos 25 virtuvės šefas jau turi sukaupęs nemažai patirties. Jis jau dabar vadinamas vienu geriausiu savo srities žinovu, mielai kviečiamas į elito vakarėlius, o jo netradiciniai patiekalai ne vieną svečią priverčia aikčioti. Nuosavame restorane su Deividu kalbamės apie kasdien savo keliamus naujus iššūkius ir besiplečiantį gerbėjų ratą. Man yra 25 metai, aš neturiu 25 metų stažo virtuvėje ir aš nepraėjau tų dalykų, kur aš galbūt galėjau praeiti, jeigu aš nebūčiau turėjęs savo restoranų. Galbūt man ir nevertėjo iš karto taip šokti ir daryti, bet žinot, aš norėjau išbandyti, kas tai yra ir aš dabar nebegaliu nusileisti žemiau, nes aš užkėliau tą tokią lengvą madą, aš užkūriu pirtį ir pats save ten pastačiau, kad aš turiu eiti čia ir ne ką žemiau. Tai žemiau net ir nenoriu nusileisti, bet šiaip logiškai pamačius, ar aš darysiu tokio didžio cepelinus, ar aš darysiu miniatiūrinis, ar burokėlių skonio, ar jie bus tokie su žirniais viduje. Pas mane žmonės to neteiks valgyti, nes Vilniuje yra milijonas skanių cepelinų aplink. Nu, kodėl eiti vietą, kuri duoda kitokį maistą ir dabar pasiūlo cepelinus? Nu, atsiprašau, nu, niekada nebus. Aš kažkada pabandžiau, žinot, vienas mano vyrėjas pasiūlė pabandyti tiesiog dienos pietum, aš dar tuo metu Laurų Lapė dirbau. Ir tuo metu mes padarėm, nežinau, man rodosi, spring rollus ir hamburgiai. Nu, košmaras buvo, žinot, žmonės sako, nu, žinokit, jums geriau būti ten, ką jūs darot, nes nu, tai jūs net nemoko to daryti, nes tai yra visiškai nesąmonė kažkokia ir aš tada supratau, kad aš niekada nenoriu bandyti to, kas man nepatinka. Ir kadangi aš turiu tą tokį kamieną, jis gal nėra storas, kuris ten 25 metų patirties galėtų būti, aš turiu tą kažkokį menką kamieną, bet žinot, tą šaką, kurį aš pasirinkau ir aš jau su ją augu, aš suprantu, kad žmonėm ta šaka visai patinka. Nes ten tie oboliai galbūt yra skanesni, įskėpyti kažkaip įdomi ir aš nelabai žinau, kodėl aš turėčiau lipti kitas šakas, jeigu man toj šakoje sekasi. Jeigu aš turiu šiandien pilną restoraną, turiu rytoj, turiu poryt, turiu užporyt ir tada pasižiūriu, kad pačiu neįnamiausiu sezonu aš vis tiek turiu pilną restoraną kiekvieną mielą dieną. Ir žmonės nori, bet nes aš atiduodu viską, ką aš galiu. O taip aš nedirbu 3 dienas per savaitę, bet tas 4 aš dirbu 8 kartus. Reiškia, 8 kartus užpildau restoraną. Ir aš atiduodu viską, ką aš turiu. O tada 3 dienas aš ilsiuosi, kopiuosi ir vėl atsidaru vėl tom 4 dienom. Svarbu tiksliai žinoti, ką daryti, pasirinkti savo kelią ir užtikrintai eiti tolyn. Tuo įsitikinęs Deividas Praspaliauskas. Tačiau iškart priduriam, būtina nuolat žvalgytis aplinkui ir stebėti, kokios tendencijos šiandien aktualios Europoje ir visame pasaulyje. Esą tik tai padeda bręsti. Pristatyti tai, kas yra populiaru visame pasaulyje, yra dažniausiai labai saugus ėjimas. Nes tu supranti, kad aš, tarkim, suprantu, kad pas mane lankosi daugiau mažiau žmonės, kurie domisi maistu, kurie domisi naujom tendencijom, jie ateina ragauti, aš neturiu svečio, kuris ateina, nes aš turiu ten tą creme brulee 15 pastarųjų metų ir aš žinau, kad aš ją ten rasiu. Ne, pas mane žmonės klausia, kada meniu pasikeis. Ir jie galėtų atėti kažko kito paragauti. Tai žinot, turiu visai kitokį lankytoją, negu taip prastas, galbūt restoranas. Aš tom džiaugiuosi, tai yra visai smagu, aišku, smagu sulaukti naujo svečio, smagu sulaukti tą pačią svečio, kuris apsilankė. Visada maloniausias dalykas yra, kai žmogus ateina ir sako, kad aš jau pasilgau. Tai jau man laikas atėti, arba skambina rezervuoja stalelį ir aš jau pasilgau, mes jau pasiruošę ateiti dar kartelį. Man sezonas yra truputėlį dažniau negu kad 2 kartus per metus. Netgi daugiau negu 4 kartus per metus. Aš stengiuosi pasikeisti reguliariai, kas mėnesį atsišviežinti tai, ką aš turiu, pažiūrėti, ar jau atsirado agrastai, ar jau atsirado aktinidijos ir jas įdėti galbūt kartais 2 savaitės užtrunka. Braškės, žinot, šiandien pas mane buvo labai trumpai, savaitė tik laiko, kad aš pagavau, kad jos jau yra ir jos jau nebėra. Ir tada tu gauni plasmasinę arba tu jos neturi išvis. Tai. Mes dažniau rinkomės, kad neturėti jos paprasčiausiai. Prieš susitikdamas su jumis kalbėjau su vienu tokiu
šefu iš Latvijos, iš Rygos vieno restorano toks trinažį. Ir jaunolis jis dirbo 5 metus Londone ir dabar grįžo ir Latvijoje. Ir mes tiesiog, aš jo klausiu, kaip reaguoja į tai, ką tu darai, nes aš te valgiau tame restorane, bet jo tuo metu ten nebuvo. Tai aš klausiu, kaip žmonės reaguoja tokį kitokį pojūtį, kai tu ragauji. Kai tau yra parašyta, kas ten yra, bet tu negali suprast, kad tai yra. Tu ragauji baziliką kažkokime kitokios tekstūros dalykai. Tai vadinama ta molekulinė gastronomija galbūt, ką mes taip kažkaip praleidom Lietuvoje. Tai aš sakysiu, kad aš jam tiesiog atsakiau, koks mano tikslas yra. Kaip, aišku, jis pasakė, kad žmonės kitaip reaguoja, jie mėgsta suprasti ir tada buvo man labai gera, nes aš jau žinojau, aš jau būtų tai atradęs anksčiau truputėlį, kad pas mus Lietuvoje žmonės, jie mėgsta paragauti kitokius dalykus, bet jiem be galo smagu, kai jie supranta, kai jie ragauja. Tai aš stengiuosi, kad visą tai, jeigu yra svagūnas, tai jis bus svagūno formoje. Jis nebus ten kažkame kitame. Aišku, aš trupučiuką žaidžiu, apžaidžiu, dalykų nepamini, bet žmogui tai būna smagu, nes jis jautė kažkur, ten buvo truputėlis levandos. Ir tai yra super. Tu galiausiai pamini, ar ten vieno ingrediento nepasakai žmogui. Pamini. Jūs pabandykit supras, koks dar vienas ingredientas, kurio aš nepaminėjau. Ir tada yra smagu ieškojimas, toks kažkaip, galbūt galima sakyti, kad nežinau, vaikų darželis, bet mes labiau dirbam kitaip, nes yra labai smagu turėti žmogų, kuris yra motyvuotas. Tai aš tom džiaugiuosi, kad pas mane ateina motyvuoti žmonės ir aš motyvuotai konstruoju tą meniu. Tai tarkim, kadangi aš dirbu 2 kartus per vakarą, tai turiu vieną trumputį meniu, kuris yra 3 patiekalų, ir turiu vieną ilgesnį meniu nuo 8 valandos, kur yra 5 patiekalai, dar iš pradžių būna namus būš, būna duona ir dar 5 patiekalai. Tai jie prisiragauja visko, galima sakyti, nes dabar jau Europa labiau vadina tiek amus būš, tiek duonos dalykai jau vadina patiekalais, tai ne 5, o 7 iš viso dalykai, kuriuos tu gauni prie stalo ir su kiekvieną ateina virėjas ir pristato, ką ten turės. Šiuo metu Europoje pati karščiausia mada gaminti iš vietinių produktų, kuriuos galima gauti 100 km spinduliu. Nors tai reiškia, jog pirmajame Dublyje vakarieniaujantis svečiai negaus egzotiškų tolimųjų kraštų gėrybių, tačiau Deividas užtikrina, meniu pasiūla įtiks ir pačiam išrankiausiam skoniui. Aš kažkaip pats mėgstu lašišą visokiamis formomis ir manyčiau, kad jinai savo karjerą pas mūsų restorane ir bus biškeliai pasikeitusi, negu kad buvo pastarosius 2-3 savaitės galbūt. Bet egzotika pats nepiknaudžiauja. Ne, žinokite, lašišos jūros gerybę nevadinu. Nežinau, žuvis nėra man jūros gerybė. Jūros gerybė tai yra krevetės, yra langustai, langustinai, visi tie dalykai. Bet aš manau, kad nusidėčiau, jeigu aš tai turėčiau. Nes kažkada buvo svečias, kuris paklausė, kada pas jūs bus midijos, kada bus austrės, kada bus... Sakau, žinot, kada išeisit pro duris į gatvę ir kada užuosit jūrą, aš jums visko tada turėsiu. Iš karto turėsiu visko, ko tik noriu. Bet reikia sulaukti, kol užuosit. Ir mes jūs čia neturėsim. Ir aš nematau tikslo turėti. Aš nematau tikslo apgaudinėti gamtą ir verst produktą keliauti ilgą kelią pas tave į restoraną. Ir tada duos žmogui. Aš mėgaujuosi, kai nuvažiuoju kažkur. Ir ten aš gaunu tai, kai va čia yra už 10 metrų nuo čia ištraukta ir tu ragauji tą produktą. Tada jis yra tikras, jis yra kvepuojantis, jis yra tos vietos atspindys galbūt. Pas mus atspindys yra bulvė, burokėlis, bet geras burokėlis yra geriau negu midija Lietuvoje turbūt. Aš taip galvoju, nežinau iš tiesų, kaip kiti mastų. O kokias tendencijas siūlo Europa dabar? Link kur eina? Mes paminėjom tą pačią molekulinę virtuvę, kuri Lietuvoje praėjo iš tikrųjų, net nežinau, ar kas nors rimtai. Praėjo net neatsiradusi rimtai. Tai ką diktuoja, kas yra naujo ir kiek tai yra svarbu jums tam profesiniam lygiai? Aš turiu galvoj, ne patiekimui vartotojui, bet jum. Pažinimui ir darant kažkokias tai išvadas. Ar... Iš tiesų, tai žinot, aš galbūt, kaip sakot, kad iš profesinės pusės pažiūrėjus, tai sakysiu, kad galbūt pas mus yra galimybė turėti tos produktus įvairius, kurie yra, žinot, smagus, galbūt vietoj oranžinės morkos turėti mėlyną morką, vietoj raudono burokelio turėti geltoną burokelį, tai galbūt aš labiau į tai žiūrėjau. Ar padaryti juodą meniu? Turiu galvoje vienas spalvę. Kažką, žinot, truputėlį pakeisti tokius dalykus visada yra labai smagu. Tendencija, iš tiesų, šiuo metu aš net prisipažinsiu, aš nežinau, į ką tai žiūriu. Vis dar Skandinavija yra labai stiprus kozeris visame kame.
bet aš nesakau, kad ir ispanai nežaidžia to, to žaidimo, kuris yra jūros gerybės ir, ir visa kita, bet jie daugiau bet mažiau... Bet madų jie nebediktuoja, akivaizdžiai. Aš žinokit, aš irgi nežinau. Aš kai nainu ir gaunu skandinavišką kažkokį atspindį, tai būna, bet aš aišku, aš pats pradėjau Skandinavijos virtuvėje. Tai man vis dar tai yra dar arkliukas man. Aš, aišku, žiūriu truputėlį, kai ten tailandiečiai duoda, galbūt kažkokį misos sriubos koncentratą noriu pabandyti, galbūt su, pas mane įsipašytų ir iš lėto tai vyksta, tai aš manyčiau, kad labiau galbūt labai stiprėja, manyčiau, rytų virtuvė. Nežinau kodėl, bet aš čia tik spėju. Ir aš prieš tai nieko to negalvoju, bet va dabar jūs liepėt pagalvoti apie tai, tai aš taip galvoju. Bet nežinau, kaip ten bus. Gera, gera rytų virtuvė, jos čia labai mažai. Tai kai atsiras, tai aš manau, kad bus kažkas tai tokio rimto. Bet Europoje šiuo metu yra natūralumas, natūralumas, natūralumas. Deividas Praspaliauskas atsimena netikėtą savo karjeros pradžią. Dirbdamas padavėjų, Kipre jaunuolis susipažino su pora iš Danijos, kuri jį pakvietė viešnagiai į Kopenhagą. Čia padirbėjęs indų plovėjų, Deividas jau po kelių savaičių tapo virtuvės šefo pagalbininku. O jau tada pamažu įsibėgėjo jo kaip maisto virtuozo karjera. Kai kartais kalbu su žmogumi, kuris nori pas mane dirbti, ir klausausi ir aš galvoju, jis taip savo gyvenimą praleido, aš taip savo gyvenimą praleidau iki dabar. Aš norėčiau, kad aš būčiau dar daugiau padaręs, negu aš padariau. Nors esu 10 kartų daugiau padaręs, negu jis, bet aš norėčiau, aš žinau, kad aš galėčiau, būčiau galėjęs dar daugiau. Buvo dienų, kai aš nedirbau, aš jas galėjau dirbti. Buvo dienų, kai aš po darbo jau į miestą, aš galėjau dirbti. Aš galėjau mokytis, aš galėjau skaityti, aš galėjau dar daugiau dalykų daryti, kad aš dabar galbūt būčiau išvengęs tam tikrų klaidų savo gyvenime. Tam tikrų dalykų, kuriuos aš mokytis turiu, ten buhalterijos dalykus, kurie yra tokie sunkus. Jeigu tu tam tikrų metu, kai tu buvai labai susikoncentravęs mokymusi, aš to nepadariau ir tiesiog leidau savo kartais atsipalaiduoti. Aš galėjau savo neleisti atsipalaiduoti. Nes yra stiprus darbas, žiūri daugelį šalių, žinot, aš tuo metu, kai aš gyvenu Danijoje, žiūrėjau, kad Danijos jaunimas yra labai atsipalaidavęs ir labai leidžia savo daug dalykų ir visko. Bet žinot, kai aš grįžau į Lietuvą, aš supratau, kad jie ten visai neblogai elgiasi. O čia jaunimas, jie mėgsta, atsiprašant, pasitūsinti iki savo ilgo periodo gyvenimo. Ten, kol tėvai galiausiai nenuperka buto ir sako, žinai, kad dabar tu gyvenk savo. Bet tai nuperka, žinot, tai nuperka jį ir man toks atrodo, nežinau tau kaip pasakyti, kai tu čia sėdi prie manęs, kiek tu daug ar nedaug pasiekiai, bet tau reikėtų pabūti tokioje vietoje, kur tu, žinot, ne vieną kartą buvo, ar aš tada stoviu, atsimenu ir galvoju, koks aš apčiukas, kai tu važiuoji su dviračiu 5 valandą ryto 15 kilometrų ir žliaugia lietus, o tu esi tiesiog. Tiesiog vienišas va čia, va, tiesiog su šortais ir taip, nes yra vasara, bet daniška vasara, tai negali būti visokia. Bet žinot, aš sakyčiau, kartais pasijaučiau labai blogai. Ir kartais kaip, sunkiausiai būna, kai tu pakalbi su žmonėm, kurie yra lengvai finansuojami, kurie tiesiog dirba savo malonumai. Kartais pasijaučiau blogai, bet kitoje vietoje aš vėliau pradėjau jausis, kad lema, kaip aš gerai varau, kaip aš gerai gyvenu, nes aš galiu savo tai viską padaryti savo. Aš galiu savo mamai padėti, aš galiu savo kažkokiem draugam padėti, aš galiu kažkam padovanoti kelionę, kad atskristų ir pamatytų, kaip aš gyvenu. Aišku, jie galvos, tu beprotis, tu visą laiką dirbi. Bet žinot, aš tiksliai žinau, ko aš noriu. Ir aš dirbau sąžiningai. Ir aš dabar galiu, man dar ne 50 metų, kai sakau 50 metais, o dabar aš galiu pailsėti. Aš dabar galiu pailsėti. Aš vis dar dirbu žiauriai daug. Vis dar 7 dienas per savaitę aš esu su telefonu rankoje ir taip toliau. Bet tai yra smagu. Tai jau yra atsipalaidavimas, nes tu turi tai. Tu nebeturi mąstyti, kaip čia sukurt, kaip čia prisukta lempa, nes viskas jau yra prisukta. Aš jau žinau, koks yra druskos skonis, žinau, koks yra cukraus skonis. Jau to pakankamai. Tai aš manau, kad aš galiu tik tobulėti toliau, bet labai išlėtų. Ir labai ramiai. Kad visi aplinkui, kurie ateina pas mane pavalgyti ir dirba su manim, kad jie suspėtų su manim tobulėti kartu. Nes jeigu tu šoksi per stipriai į priekį, tai žmonės tavęs nesupras. Aš prisimenu savo pirmą. Savo karjeros pradžioje Druskininkuose, slidinėjimo arenos, aerogelėje restorane. Pasižiūrėjau mane virėjai ir sakau, tai čia mes taip darysim? Taip. Taip.
Pašnekovo veidą jau puikiai pažįsta daugelis lietuvių. Ne tik virtuvės gurmanai, bet ir glamūrinių žurnalų skaitytojai. Nors tai padeda populiarinti veiklą, pats Deividas mieliau renkasi reklamą iš lūpų į lūpas, kuomet viešnagė patenkintas svečias kitą dieną čia atsiveda daugiau nei 5 savo draugus. Deja, tokia reklama turi ir savų niuansų. Jeigu yra galimybė, ir tu jeigu esi užtenkamai įdomus, kad apie tave kalbėtų, tai jinai yra geriausia. Nes žmogus tiesiai šviesiai pasako, man patiko arba man nepatiko. O neskaitaisi ir susikuri savo nuomonę. Nes kai tu skaitai, kai tu matai kiekvieną mielą dieną ant kiekvieno taksi automobilio, ant kiekvieno autobuso kažkokį tai veidą, kažkokį dalyką, jeigu aš galėčiau nekišti savo veido niekur, aš būtų toks laimingas. Nes aš galėčiau parduotuvėje kartais ir tų pačių traškučių nusipiržinot ir niekas nepamatytų. Nes dabar kartais yra sudėtingo, ką jeigu mano klientas čia atsistos šalia manęs ir pasižiūrės pas vėlį ir sakys, Praspaliauskai, ką tu čia perki dabar? Mus mokys, kad ir teisingai valgyt, o čia dabar perki tokį dalyką. Tai iš tiesų tas, aš galbūt tą dalyką jau perėjau, kai tikrai ne. Kai yra smagu matyti svečią, kai aš stoviu ten ir jis va ten, iš ten ateina. Ir jis laukia, kol tu prieisi prie ir visada taip yra gera jausti, kad žmogus nori to, kad tu prieitum. Tai tas iš lūpų į lūpas suteikia tau tokį šansą žmogui suteikti, ką tu gali suteikti geriausio ir jis tada tai paskleidžia visur kitur. Bet žinot, kas va, tame dalykai yra, kad jeigu tu vienam žmogui davėjai visą save, reiškia, jeigu jis 5 pasakys, tu 5 kartus turėsi tai pakartoti. Nes labai paprastas pavyzdys, aš čia visada būnu, kai mes dirbam. Bet buvo vienas kartas, kai aš išvažiavau 2 dienom. Aš važiavau į konkursą į Lenkiją ir nėra skirtumo, kad aš tą konkursą laimėjau, kad aš parsivežiau ten šokoladinę taurę ir viskas buvo labai gerai. Buvo vienas svečias, kuris paskambino ir sako, žinai ką, aš savo kaimynui pasakiau, kad čia yra nerealiausia vieta pasaulyje. Ir jis atėjo ir jis tavęs ten nerado. O jis turėjo to 2 klausimus kažkokius. Ir žinai ką, man buvo labai liūdna, kad taip atsitiko. Ir aš sakau, žinot, nu, aš neturiu pasiteisinimo tiesiog. Tai jeigu aš užkūriau, tai iš lūpų į lūpas visi girdė, kad aš čia būnu visada, tai reiškia, gink Dieve, aš niekur negaliu būti kitur. Kaip tik būt čia visą laiką. Tai vietos pasirinkimas, iš lūpų į lūpas dalykas, aš tai, žinot, norėčiau nesijaust. Norėčiau, kad niekas nepagalvotų, kad aš jaučiuosi labai, kad labai savimilą esu ar dar kažkas, bet iš tiesų aš prieš atidarant pirmą dublį dar jau gerus 2 mėnesius pradėjau tą tokį tylų darbą. Pradėjau kalbėti apie tai, kas tai bus maždaug, kas tai juda, atsirado kažkoks socialiniam tinkle profilis ir tada tu pradėjai rodyti kažkas, kažkokia gamyba, kažkokia dažymas vyksta, kažkokie reikaliukai, kažkur tą darai, kažkur tą pristatai, tai buvo žiauriai. Atsiprašau, kad čia taip. Tai buvo tiesiog žiaurus darbas vienu metu, kuris, aišku, šiuo metu man yra labai džiaugsmingas, nes aš jaučiu rezultatą. Aš šiuo metu, aš čia akimirkai sakysiu, kad aš esu atidirbęs tiek, kad aš ateinančias 2 savaites turėčiau pilną restoraną. Nes atidirbau per pastarąsias 2 savaites. Bet nuo dabar aš turiu pradėti dirbti ateinančias 2 savaites tam, kad po to turėčiau 2 savaitės žmonių. Ir jis niekada nesiliaus šitas darbas, jis visada bus, tai turi suktis, galbūt kaip vogaraitė savo tam ratuke, bet nesakysiu, kad tai nėra smagu. Nesakysiu, kad nėra smagu pakelt telefoną 150 kartų sekmadienį, kai tu tikrai neturi dirbti ir sakyt, pirmas dublis Deividas klauso. Ir tada tai yra gerai. Tai yra smagu, tu savo neleidi, aišku, kartais nesakau nieko, kartais neatsiliepiu, perskambinu vėliau, arba jeigu tai būna vėlų skambutis, tada pamirštu ir neperskambinu netičiukais, bet žinot, kai tu turi vieną telefoną ir juos skambina visi, kurie nori ateiti. Ir tie visi, tai aš turiu minėti, kad jeigu aš, tarkim, kartais turėčiau 200 vietų restoraną, tai aš King Dieve nemeluosiu, bet aš jį pilnai ir užpildyčiau kartais savaitę laisvai. 200 vietų yra monstras, yra turbūt, nežinau, ar yra tokia vieta Vilniuje, kuri maitina 200 žmonių vienu metu tiesiog šitai. Tai kartais atrodo, kad tu tiek žmonių ir pasodintum. Nes tiek skambučių ir nepykit neturi vietos. Tai dabar pradėjau ieškoti alternatyvos. Gal mes ieškom alternatyvos. Ir kartais žmonės tam pasiduoda. Ir tu įkalbini žmogų, kai jis nori ateiti šiandien, 8 valandą, tu įkalbini jį ateiti rytoj, 6 valandą. Ir
tai vyksta smagiai, nes žmogui yra tiesiog gerai. Jis žino, kad jis paskambins čia daugiau mažiau 50% kad aš atsiliepsiu pats. Anksčiau 100% dariau, bet žinot, paskui aš supratau, kad aš net peilio nebepažįstu. Tai turėjau atiduot pusę skambučių kolegijai, kuri dabar vėl taip pat jaučiasi turbūt, kaip aš jaučiuosi. Bet tai yra smagu. Tas toks darbas, kaip aš dirbu, turbūt niekas kitas nesimtų to, nes tai iš tikrųjų, tai yra labai daug darbo. Tu turi tiesiog daryti ir daryti ir daryti ir daryti ir žinot, kartai žmonės sako, kaip tu tai sugebi, kodėl tu 7 dienas per savaitę dirbi, taip, 7, jeigu būtų 8, aš dirbčiau 8. Bet aš dėl to džiaugiuosi, nes tu esi visą laiką kažką veikintis. Visą laiką, tik turi teisingai dėlioti savo darbo valandas, kada tu darai ką ir aš tiksliai žinau, kad man žalintuvas nuskamba, aš palydžiu draugę į darbą, atvažiuoju čia, padarau ledus, dedu į jos išlikti, mano pirmas darbas jau padarytas, sėdžiu prie kompiuterio, atsakinėjau laiškus, perskambinėjau vakar vėlyvus skambučius, tada vėl atrašinėjau laiškus, nes jau atsakymą gavau, tada visi vyrėjai susirenka, apsitarėm, ką šiandien gaminam ir tada viskas susikūrė. Tikslus planavimas būtinas. Jeigu jo nebūtų, tai nežinau, kaip įmanoma būtų gyventi. Nes kartais būna taip, kad tu nuo tų vėdžių pabėgi ir tada ilgai gėdėsi. Bet Deividai, pačiam 25 metai ir tas planinis, tikslinis veikimas, na, ne vieną bendramžių turbūt į neviltį įvarytų. Aišku, ne vienas jų ir lenkia turbūt dar rimtesnių požiūrių į gyvenimą, bet tai yra, aš manau, kad galbūt daugelis jų supranta, kas tai yra, kiek tai yra dalykų ir jie galbūt dar kol kas nėra nusteikę tai padaryti. Ir tai iš tikrųjų nesakau nieko kartais veda į nevilti, kad ir ką tu be padarytum. Nu tiesiog, gali tau du žmonės gali visą vakarą paprastai sugadinti. Kad visą dieną dirbai, kad viskas būtų sklandu ir tiesiog ateina žmogus, kuris tau sako, aš turiu rezervaciją šiandien, bet tu jos nematai. Ir tada yra sekundė, kai tu turi pilną restoraną, yra du žmonės, o nėra nei vienos laisvos kėdutės. Ir tada sukis, kad kudras, kaip sako. Ir tada, aišku, kažką turi sugalvoti. Pasiūlyti iš prit kavos, jiem patiem pasidaryti. Pasodinam ir į virtuvę kartais, nulekėm iki taimo, pasiskolinam 2 kėdutės ir pasodinam, būna visaip ir iš visko, aišku, išsisuk. Čia pagrindinis dalykas, kad tu reikia taip, visą dieną tu gali galvot labai paprastai, bet būna tų momentų, kai tu supranti, dėl ko tu esi šitos vietos šeimininkas. Nes tu gali per tą vieną sekundę sugalvot sprendimą į bet kokio žmogaus klausimą. Ar ateis vegetaras, ar ateis alergiškas tam, ar ten buvo to. Ne, aš tai gaminau, bet aš žinau, kad ten to nėra. Nes aš 100% žinau, ką ten jie padaro ir gal ne 100%, kartais ten sugeba ir savo dalykėlį įmes, kas nors, bet tai nėra blogai. Deividas pats atsiliepinėja į klientų skambučius, dirba 7 dienas per savaitę ir dar tikina, kad jei būtų 8 ir šią dieną nebejotinai užpildytų darbas restorane. Yra tų vietų, kai tu palūšti. Aš nesakysiu net, kad nebuvo per pastaruosius porą metų tokių vietų, kai tu tiesiog gali užlipti 5 aukštą ir tiesiog imti ir nušokti savo. Nes tu supranti, kad tau tik 25 metai, bet tu tiek turi pasivyti pasaulį, nes tu tokiam giliam minuse būni šokęs kartais. Iš vien emociškos pusės, aš sakau, kad tu galbūt netobulėjai tame, nes tu paprasčiausiai neturi laiko, galbūt tu neuždirbi tinkamo pliuso, bet tu nori savo darbuotojui viso ko geriausio, tu negali jam liept dirbti daugiau, nes jis yra žmogus. Tai buvimas mano kaip žmogaus, aišku, šiuo metu man parodo, kad aš darau gerus dalykus, ne dėl to, kad aš esu businessman. Aš savęs businessman nevadinu, aš save vadinu žmogumu, kuris nori viso ko geriausio, ateityje, savo žinoma, bet ir tiem, kurie yra aplinkui mane. Tie, kurie iš paskos manęs eina, tie, kurie supranta, kaip aš galvoju, tie, kurie pristaiko prie manęs ir žino mano blogas savybės, bet supranta, kad jos neturi nieko blogo asmeniškai. Aš galiu žmogų, su kuriuo visada teisingai kalbu gražiai ir nuolankiai, aš jam galiu tiesiog labai greitai galiu apriekti. Net tik tai profesionaliai. Tik kas susijęs su darbu. Tu žinai, kad tu to negali daryti, reiškia, tu negali to daryti. Kada, jeigu tu nori pabūti mano vietoje, aš tau duodu viską, aš tau duodu raktus, aš tau duodu kodus, aš tau duodu, pabūk vieną dieną. Bet neketink nušokti iš to 5 aukšto už mane. Turėdamas tik vieną dieną tokį.
Tai kartais būna tikrai sunku ir aš labai džiaugiuosi, kad buvau emociškai užtenkamai stiprus, galbūt džiaugiuosi, kad buvo žmonių, kurie palaikė, bet kartais, aišku, būdavo tokių dalykų, kad tu negali tiesiog, negali palūšti, negali sau leisti kažko padaryti, nes yra per daug žmonių, kurie, žinot, tu paskaitai kažkokį komentarą, nors sako visi neskaityk, bet paskaitai komentarą, paskaitai, ką tau atsiunčia kažkas į privačią žinutę. Tu pamatai, kad žmonės, nu, jie mėgaujasi, kai mato, ką tu darai. Čia aš nežinau, kiek žmonių tai galėtų pasakyti, man aš manau, visi, kurie daro savo ir jiems tai sekasi, jie visi galėtų pasakyti, kad nėra didesnio pasimėgojimo gyvenimo, kai tu matai, kad žmonėms tai patinka, ką tu darai. Ar tu darai tai lietuviškai, ar tu darai tai daniškai, ar tai tu darai bet kokią kalbą ir bet kokioje profesijoje. Su Deividu Praspaliausku pažintį pratęsime visai netrukus. Po trumpos pertraukos mūsų laidoje matysite. Šiandien yra pirmas dublis, už metų gali jo ir nebūt, žinot. Bet aš tiksliai žinau, kad tik dėl manęs tai atsitiks, jeigu tai. Tai reiškia, tai bus geresnis sprendimas, kad jo nebūtų, bet galbūt kažkur jis bus kitur, kur bus geriau. Tai aš žinau, kad tai, ką aš darau, yra jo toks perspektyvus šią dieną. Sveiki sugrįžę po reklamos. Šiandien svečiuojamės vienoje, labai įdomioje Vilniaus vietoje. Pas vienu geriausių Lietuvos šefų vadinamą Deividą Praspaliauską. Šioje virtuvėje verda visas gyvenimas, ne tik puodai. Tiesa, šiandien mes negaminame, o kalbamės apie pačius įdomiausius ir svarbiausius dalykus. Nors pačiam šiuo metu sekasi, tačiau sėkmės receptų Deividas Praspaliauskas dalyti neskuba ir nesėkmės priima kaip iššūkius. Jis pats jau anksčiau yra sakęs, jog reikia žiūrėti į perspektyvą, nes tik tai yra perspektyvų. O vienas svarbiausių uždavinių kiekvienam virtuvės šefui perprasti savo lankytojų skonį ir jį lavinti. Bent vienas dalykas per dieną kažkada turi kažkaip nesisekti. Kažkas tai turi atsitikti. Jeigu viskas yra gerai, tai jau... Nežinau, kai sekasi, tai yra tai, kad tu jautiesi gerai darydamas tai, ką tu darai. O tada tu, kai tu pasieki va tą turbūt savo vidaus emocinį jausmą, kad tu darai gerai, pas tave yra žmonės, kurie nori su tavim dirbti, kurie nori paskui tave sekti, nes tai yra du svarbiausi dalykai. Tu kaip emocijos ir to gėrio tokio įkvėpėjas ir tie žmonės, kurie seka iš paskos. Nes kai tai pasiekė, tada visi svečiai ne vien tik, kad tave sveikina, bet sveikina tave, kad tu turi tokį personalą. Kad jūs visi gali tai padaryti. 8 jauni žmonės, kurie daro tai, ir plius aišku Rimvydas, kuris yra visų tėvas, tai, kuriam 2 kartus daugiau amžiaus negu ir visiems kitiems. Tai visada yra smagu tai žinoti, bet tas kaip sekasi, kad sako, tai labai sunku apibrėžti, nes čia galima sakyti, būtų didelis apibrėžimas turbūt, ką reikia daryti, tai reikia 100% norėti padaryti. Reikia nes, nu, aš tikiuosi, kad visi nepradės to daryti, žinot. Nes labai daug tada gali būti tokių nusvilusių, nudegusių, nes tai yra daug, ką reikia žinoti apie tai, ką darai. Tai reikia visų pirma 100% žinoti, kad tu nori padaryti ir tada tai pradėdai. Nes jeigu tai bus tiesiog, kad tu darysi kažką ir tada pradėsi verslaut, kaip pamatysi, kad nes visada pirma pradžia restoranų dažniausiai būna tokia paprasta, nes iš karto būna žmonių, nes visiems įdomu pradėti. Iš to yra labai smagu, nes tas pirmas toks šuolis būna toks palengvinantis, nes ateina daug žmonių, bet tu turi išlaikyti tai. Ir jeigu tu išlaikai, tai taip, aš labai džiaugiuosi, nes mano tas pirmoji banga žmonių jau vyksta 8 mėnesį. Tai tokie dar nepasibaigė, taip, sako pirmoji banga. Tai. Dabar, aišku, jau jinai pasikeitė to lygiai ir patapo tokia kasdienybė tokia, kad tai yra ta pirmoji banga, bet tu jau tu žinai, kaip teisingai reikia elgtis, kaip teisingai daryti dalykus. Tai reikia labai stipriai norėti ir žinot, ką tu nori padaryti. Turėt matyti tą rezultatą, kurią turi išpėsti. Nes jeigu tiesiog nori padėti gerai skaunų maistą su geru aptarnavimu, tai čia nėra tai, kaip žmonės turi pradėti restoranų biznį. Nes čia yra, nu, čia maitinimo sektorius. Čia viešo maitinimo sektorius. Čia visi gali savo leisti ateiti ir turi savo turėti teisę ateiti. Tai gali bet kas ateiti.
gali ateiti, nežinau, ar mūsų prezidentė kažkada apsilankys, bet šiaip gali ir bet labai aukšto posto žmogus, bet gali ir studentas. Tai priklausomai, aišku, ką tu siūlai ir ar jam tai patiks. Šiandien yra pirmas dublis, už metų gali jo ir nebūt, žinot. Bet aš tiksliai žinau, kad tik dėl manęs tai atsitiks, jeigu tai. Tai reiškia, tai bus geresnis sprendimas, kad jo nebūtų, bet galbūt kažkur jis bus kitur, kur bus geriau. Tai aš žinau, kad tai, ką aš darau, yra jo toks perspektyvus šią dieną, bet aš labai greitai turėsiu pradėti galvoti, kas gali būti dar perspektyviau. Ką padaryti, kad žmonės dar labiau norėtų pas tave ateit, bet kažkur kitur. Čia, kaip sako, žinot, atidariau, pabuvau kažkurį laiką, šitas patalpas įkvėpiau gyvenimui, kurios buvo negyvenančios prieš tai labai stipriai, ir tada aš galiu judėti kažkur tai prieki. Galbūt. Bet galbūt Deividas labai lengvai išeinantis žmogus. Čia ir versle, ir turiu galvoj santykiuose, ir tavo praėjus istorija. Skausmingai galbūt tai vyksta, tikrai skausmingai, nesakysiu nieko. Bet jeigu aš galėčiau, tai pasakyti, aš dar nėra žinoma, taip aš nuo nulio pradėjau ne vieną kartą ir aš jau nuo dabar nenorėčiau niekada to daryti. Iš tikrųjų, aš manau, kad tai jau yra pakankamas jausmas, nors man nėra, žinot, daug metų, kad aš galėčiau tai sakyti, bet per trumpą laiką buvo labai daug tokių aukštin žemyn, žinot, jeigu tu turi nieko, tada turi labai daug ir labai sunku nusileisti ir turėti vėl nieko. O tada tu stipriai dirbi, kad vėl turėtum kažką, tada žemiau nusileisti. Aš jau, nu, ne, jau būčiau durnas, jeigu tai padaryčiau dar kartelį. Dėl to dabar aš darau viską, kad aš protingai apmastydamas daryčiau sekančius ėjimus savo gyvenime. Ten vienas, ten kitas dalykas, trečias dalykas. Aš žinau, kad aš į kitą vietą išeisiu. Aš prie patalpų negaliu prisirišti, kol jos nėra mano. Ir čia nėra tos, nėra ta siena, kurią aš norėčiau pasimti ir su savimi lovo pasiguldyti, žinot. Išlauksiu tol, kol surasiu tokią sieną, ant kurios aš ir su tavo miegot galėčiau. Tada turbūt tai bus vieta, kur aš jau labai ilgai pasiliksiu. Bet kol kas vyksta sprendimas mano gyvenime, ką aš noriu iš tiesų turėti. Ar aš noriu turėti keletą mažų vietelių, ar aš noriu turėti, žinot, vietą, kur kiekvieną dieną keičiasi meniu ir bus tiesiog tokia lengva palaida bala, galbūt ir aš tai mėgsiu. Ar aš noriu kažkokias desertinės keletą turėti, ar aš norėčiau visiškai skirtingų konceptų skirtingose vietose. O gal aš norėčiau vienos didelės vietos, kur bus trys skirtingi konceptai. O gal aš važiuosiu iš miesto 10 km, kur žmonės atvažiuos pas mane pamatyti, kaip aš ten sodinu mėlynas ir geltonas morkas arba geltonus burokėlius. Tai šiuo metu aš noriu suprast, ko žmonės iš tiesų labiausiai norėtų ir kas labiausiai pasiteisintų. Aš mielai būčiau centre, Pilies gatvėje, bet žinau, kad turėčiau taikyti su visiškai su turistais ir turėčiau prisiverti save išmokti rusų kalbą, nes ten jų labai daug. O galbūt ir lenkų kalbą, galbūt ir prancūzų kalbą ir daug dalykų, bet kol kas dar nežinau. Tas yra galbūt biškeliai kol kas neraminančio pas mane, bet ateis laikas, aš manau, kad suprasiu, ko aš noriu. Ar būti čia, ar bus dar viena vieta, kur aš tiesiog dar apsiprasčiau ir pažiūrėjau, aišku, dabar pagrindinis dalykas yra jo, ta perspektyvos žiūrėjimas į priekį ir aš turiu savo kaip žmogaus, kuris daro tai, ką daro ir daro teisingai, sustiprinimas. Ir kad ne tik jūs, ne tik jūs žinotume, bet tie, kurie yra aplink jūs, visi žinotų ir bet kur būdamas žinosi, kad žmonės atpažįsta, kad tu esi tas, kuris daro viską, kad toje lėkštėje būtų ir viskas, kas aplink ją, toje patalpoje būtų gerai. Ne vieną apdovanojimą gavęs pašnekovas savo talentų neslėpė ir namuose. Nors pats mielai lankosi miesto kavinėse ir restoranuose, tačiau taip pat nevengė suktis ir namų virtuvėje, bei naujais skoniais pripildyti lėkštes. Aš esu tas, kuris ją pripildo ir namuose, nes visai smagu yra namuose pabandyti, kaip tu kartais net iš tų naminių dalykų gaunasi, kad jie patampa restoraniniais galiausiai. Ir namuose kartais darau tai, ką aš čia daryčiau galbūt. Ir pasakysiu, aš labai stipriai mėgaujuosi tuo išeinančio į miestą gyvenimu. Kuris išeina, pavalgo, tada grįžta namo iš tikrųjų. Nes aš nenoriu turėti savo šalituvo pripildyto, nes aš nežinau, kas bus rytoj. O pavalgo ir kritikuoja, ar kaip? Koks ne, požiūris? Ne, aš labai džiaugiuosi, kad kritikos labai daug nėra, bet yra mokymasis ir stebėjimas. Ir mano antro pusė šiuo metu labai daug stebi, kas vyksta čia. Jis labai dažnai paragauja dalykus, kuriuos mes čia gaminam. Ir jinai, žinot, palaipsniui jinai atsisijoja, kur jie galima eiti valgyti, kur jie negalima eiti valgyti. Nes anksčiau buvo galima visur eiti valgyti.
o dabar čia negalima, nes čia negerai, čia irgi negerai, čia negerai. Ir aš iš tikrųjų, man labai rūpiu, ką mano antrų pusė valgo, kai jinai būna darbe. Tai kur jinai valgys pietus, tai aš mielai tai pasiūlau, aš mielai randu laiko pažiūrėti, ar mes galim kartu pavalgyti ten kažkur, ten kažkur. Ir aš manyčiau, aš būtų, aišku, kažkada labai smagu žinot, kad daug žmonių iš tikrųjų skiria daug laiko savo maitinimuisi. Arba tai yra namuose, kur tu daraisi savo proper meal, kur nuo nulio pradėti viską ir išpraleidi gal 2 valandas, kad tai pasigamintum, bet paskui 10 minučių mėgoji su tom. Arba per pietus turi užtenkamai laiko, kad tu galėtum tiesiog sėsti automobilį ir važiuoti papietauti už 30 km. Nes ten yra gerai tiesiog. Restorano pirmas dublis šeimininkas save vadina pilietišku verslininku, kuris pastaruoju metu išmano ne tik naujausių skonių, bet ir politikos virtuvę. To išmokė pats gyvenimas, sako Deividas Praspaliauskas. Tam tikru metu, tai sakyčiau prieš metus, aš dar buvau joks pilietis. Aš tiesiog mokėjau mokesčius, tai buvo vienintelis dalykas, kas man rūpėjo. Ta prasme, ką aš turėjau daryti ir toks privalomas dalykas. Bet dabar aš sakysiu, aš nežinau, gal aš 5 metų būsiu kažkur šalia Seimo. Aš nežinau, žinokit. Aš nežinau, ar aš turėsiu maitinimo įstaigą už 5 arba 10 metų. Man labai įdomu pasidarė tai pastaruojusius metus laiko. Aš labai sergu, labai jaudinuosi, kaip ten vyksta kažkokie rinkimai. Ir ten dar turiu savo žmonės, kurie man be galo patinka ir aš einu paskui juos ir man patinka, kaip jie kalba, nes aš tiesiog domiuosi, kokie buvo, nes nuo to labai stipriai priklauso visų žmonių gyvenimas, iš tikrųjų. Aš dabar, kad politika, atrodo, man anksčiau atrodė labai juokingas dalykas, kurio tu negali niekada pakeisti, bet aš dabar matau, kad tai dalykas toks išjudinamas, tik turi būti labai daug agresyvaus jaunimo, kuris nori tą visą mūsų gyvenimą sutvarkyti kažkiek. Nes aš dabar tiesiog, dėl ko aš taip sakau, kad aš susidūriau su tom savo kasdienybėje labai stipriai. Aš matau tam tikros vyriausybės padarytus tam tikrus ėjimus, kurie arba man labai padeda, arba mane labai skriaudžia. Ir tai tu supranti, kad kai tu esi tiesiog pilietis, kai tu iš savo atlyginimo moki dalykus, jie yra tokie nedideli. Bet kai tu turi išmokėti atlyginimus 10 žmonių, kai tu turi dar savo kažkiek tai uždirbti, tu turi tekėjams mokėti. Tai yra žiauriai daug pinigų kartais. Ir tu kartais nežinai, ar teisingas elgesys, kai yra mažiukas biznis, kuris ką tik prasidėjo prieš pusę, arba ten dar mažiau netgi mėnesių. Yra va tai, va tempiamas į visišką atsakomybę, tu turi mokėti viską, kaip ir tie, kurie moko jau 10 metų, bet jie dirba jau stabiliai ir jie žino, kokį jų ateitis. O tu pradedi ir tada, jeigu tu tik užsimerksi truputėlį, tau šakis. Labai greitai gali tiesiog iškelti baltą vėliavėlę, kad aš pasiduodu, bankrotas man. Tai visada yra taip arti, iš tikrųjų, nors ir aš dabar taip esu restorane savo, kur turiu viską savo. Aš nežinau, ar aš šitoj netičiukais negausiu iš buhalterį žinios, kad tau šakis, Deividai. Aš nežinau to. Ir dėl to man yra labai labai svarbu, kam iš paskos aš einu, nes nu, toks gyvenimas yra truputėlį. Tu matai, yra žmonių, kurie aš norėčiau nueiti ir laukti prie Seimo, kol žmogus baigs darbą ir paspausi jam ranką. Tai, ką tu padarei prieš 2 metus, buvo dieviška. Va taip ir turėtų būti, kad tie mažiukai, jauni žmonės, kurie pradeda savo gyvenimą, būtent šitą pusę, o ne dirbdami kažkam visą likusį gyvenimą, kad jie galėtų atsistoti, nes jie yra perspektyvus jaunimas. Aš matau, aš labai daug jaunų perspektyvių žmonių matau. Ir man taip gaila, kai jie pradeda ir jiems būna taip, kaip aš ką tik paminėjau, kad tiesiog gali būti šakės. Ir daug tokių yra. Ir tai labai liūdna, bet kartais ta valstybė labai mažai padeda. Iš tikrųjų. Ir kai tu žinai, kad tu galėtum padaryti žiauriai gerai, tu nori mokėti ir tu moki nemažos atlyginimus savo darbuotojams, nes jis yra perspektyvus jaunimas. Ir tu sakai, jūs kiekvienas atsidarysit tą vietą po manęs. Kiekvienas turėsit po savo vietą, nes aš dabar išbandau ant savo kailio ir tada jums pasakau, kaip yra geriausia daryti. Kad jūs tada nenusviltumėt, nes tai, kaip yra dabar, tai yra labai daug nusvilimo. Ir tu, iš kur aš pats padarau daug kvailysčių, galbūt kurių galėčiau išvengti, bet yra taip, kaip yra. Deivido Praspaliausko restoranas, vadinamasis bistro, nedidukas, buvo 48 kvadratinių metrų. Tačiau jo įkūrėjas
tik čia jaučiasi kaip namuose. Namuose, kuriuose jis turi ne tik skaniai pavalgydinti svečius, bet ir priversti juos nusišypsoti. Maistas yra tik vienas dalykas. Pirmas dalykas yra tada, kai tu žaini ir dar net nesužinojęs, ką tu valgysi, tau jau nusišypso virtuvės šefas ir visa jo komanda. Čia būna pirmas toks aktas, kai ar tu atėjai geros nuotaikos ar ne, bet kaip po to sužuolaidas žaini, nu, tu privalai viską pamiršti, nes dabar tu esi kitam pasaulyje truputėlį. Tai ir viskas mūsų šiandienos laidoje. Labai tikiuosi, kad susitikimai buvo įdomus, energingi ir charizmatiški, tai kaip ir mūsų šiandienos laidos herojus. Ačiū, kad buvote drauge ir atsisveikiname iki kitos savaitės.